ankstesnėje dalyje. Tu esi buka blondinė, kuri net skaičiuoti nemoka. Tu neturi net teisės peržengti į tos firmos slenksčių. Brigita ir Germanas kovoja skirtingose barikadų pusėse. Tu tos slenksčių irgi neperžingsi. Po tokios nakties kažkaip nesimiega. Tai čia nauja, ar aš ją pažįstu? Nauja, bet tu ją labai gerai pažįsti. Man labiau patikdavo, kai man ateitį atneždavo mano verslas. Bus tas tavo verslas. Bus. Renkis, važiuojam. Kur? Į pasienį. Kaip Germanui pavyks įsitvirtinti politikoje? Mes netaip tarėmės. Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšną? Ar išdrįsi kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Ar išsaugosi mano meilę, lyg tie medžiai vasario šerkšną? Ar išdrįsi kaip jie pražydėti, kai žvaigždės nuo šalčio virpės? Kaip skaniai kvepia. Taigi močiutė pati kepia. Ačiū vaikeli, kad aplankei. Aš einu arbatos atnešiu. Seniai bebuvai, sesė? Žiūriai daug darbo įmonėje. Taip net, kad įkvėpti negali. Na ir kaip tas biznis sekasi? Gerai viskas. Mindaugas labai padeda. Jo, imsim dabar paskolą, padidės gamyba. Tau bus dividendai. Gal persigalvoji dėl akcijų, ką? Ne, tai aišku, kad ne. O kodėl klausi? Germanas vakar buvo atėjęs. Grasina man. Nežinau, gal reikia apsauginius nusisamdyti. Ačiū, ačiū. Persikraustyk vaikeli pas mus. O būsim vėl visi kaip viena šeima. Aš, tu, Robertas, Aida ir Lukutė. O tai ką ir Aida čia persikraustys? Na, tai negaliugi aš visą gyvenimą Robertėliu rūpintis. Ne, močiutė kombinatorė, nesitikėjau tikrai. Na ką, taigi Aida tokia puikia mergaitė. Ir protinga, ir švelni, ir vaikus labai myli, ir šeimininkė puikiai. Ir Robertui širdį atiduotų. Ai, baig, močiutė. Ir tu čia šneki. O ko čia dabar susiraukiai? Puikiai kalba. Puikiai, jūs su Aida tai kaip sakytų, pora kaip tvora. Nu, tai kiek tu čia sėdėsi vienas, gyvensi čia tarp tų girių kaip moliūgas koks nors. Nu, trobelių kaip ant vištos kojelės, to mergos reikia. Gerai. Tu savo asmeniniu gyvenimu pirmiau pasirūpink. Moliūgas. Aišku. Kaip nuotaikos namuose? Pagerėjo, kai Germanas grįžo? Anaip tol ne. Kai Germanas nusprendė eiti į politiką, viskas ir dar labiau pablogėjo.
Namuose tokia įtampa, visi ištisai pykstasi. Kartais net nežinai, kaip elgtis. O tu niekada negalvoji išeiti iš tų namų? Galvojau. Tik Luką gaila palikti. Bet iš tikrųjų tai norėčiau į kokius kirpėjų kursus. Aš tai nenorėčiau būti kirpėja. Aš norėčiau būti mokytoja. Kodėl? Nes nereikėtų daryti namų darbų ir visi manęs klausytų. O tu, Lukute, kuo norėtum būti užaugęs? Būk ir tu mokytoja. Gal dailininkė? Tu kitaip mėgsti piešti. O kuo tu norėjai būti, kai buvai maža? Aš? Aš norėjau būti veterinarė, gyvūnėlių gydytoja. Gydyti šuniukus, kačiukus, arkliukus. Tada aš irgi noriu būti veterinarė. Gal paaiškinsi, kas čia vyksta? Nieko čia nevyksta. Mes tiesiog šiandien gausim krovinį. Ir reikia jį kur nors kuo geriau paslėpti. Paskui sutvarkysim dokumentus ir jisai keliaus toliau. Na gerai, bet aš nesuprantu, ko tu čia taip užsidegiai. Juk aiškiai tarėmės. Palauksim, kol tapsiu meru. Tada į reikiamus postus pastatysim savo žmonės. O tada ir pradėsim veiklą. Viskas taip ir bus, nusiramink. Tivrasi klientas nori įsitikinti, kad mūsų planas suveiks. Tu patikėk, čia jokios rizikos. Ką tu čia šneki? Muitinėje nei vieno savo žmogaus. Klientas nori pasižiūrėti tave. Kas tas klientas? Tiekėjas. Ir supras teisingai, be jo mes esam visiškas nulis ir jokia tavo mero kėdė nepadės. Jeigu nori jau dabar, gali atsisakyti savo kandidatūros. Kodėlgi ne? Saldainiukas. Klausau. Nu, labas, draugė. Kaip gyveni? Gerai. Kodėl klausi? Nu, čia dabar ką aš negaliu paklausti. Klausyk, aš norėčiau pas tave į saloną atvažiuoti. Turiu pasimatymą. Pasisekė Daliui? Užmiršta Dalių. Yra žymiai protingesnių, žymiai gražesnių. Atvažiuosiu, viską papasakosiu. Gali nevažiuoti. Šiandien neturime vietos. Ne, tai negi neatsiras man nors truputėlį laiko. Man verkiant reikia. Brigito, kai man tavęs reikėjo, ką tu darei? Apie ką tu? Apie tą patį. Susiras kitą saloną, aš neaptarnauju išdavikų. O, savo firminį ruošį. Kaip kasmet, Robertėlį, kaip kasmet. Močiutėm. Su gimtadieniu. Oi, ačiū vaikeli. Nereikėjo. Na, kaipgi nereikėjo.
Aš visą gyvenimą tau neatsidėkosiu, ką dėl manęs padarėjai. Koks tu geras vaikas, Robertėlė. Na, kasgi čia dabar? Taigi aš norėjau tave pralinksminti, ką? Pralinksminai. Atidarom? Kaip tu mane senikę lepini. Na jau. Taigi pati žinai, kad nepasensi, močiutė. Ar gražu? Labai. Tikrai? Ačiū, vaikel. Nėra už ką, močiutė. Na, gal galiu ką nors padėti? Na, aš kaip tik norėjau tavęs prašyti, kad tu nuvažiuotum ir atvežtum Aidutę su Lukute čia. Nori jas atsivežti čia? Nu, kurgi daugiau? Aš va turiu dar pyragą iškepti ir dar turiu svečiams stalą padengti. Važiuok, Robertėlė, važiuok. Gerai, močiutė. Iki. Užteks? O čia kam? Reikia įsinuomot sandėlius. Prekiams. Nevešimgi namo. Namo tai ne, bet vat pas Robertą galiu. Sodyba arti pasienio. O tai netinka, ten per daug žmonių. Aš galiu tos žmonės pas save pasimti. Pavaidinsim šeimą. Sakai, kažkaip per gerai atrodai. Kandidato pažymėjimą turi? O kam jis man? Kaip tai kam? Taigi tavo saugumo garantas. Aš net nežinau, kur tas pažymėjimas yra. Aš jau supratau. Tai kas tada žino? Rūta juk visus reikalus tvarko. Taip. Aš žinau. Dabar? Gerai, suprantu. Taip, gerai važiuoju. Germanas pamiršo labai svarbius dokumentus. Turiu jam nuvežti. Teks važiuoti namo. O kaip kinas? Aukselį, tu supranti, kad aš turiu dirbti, taip? Bet šiandien šeštadienis. Klausykit, gal nedarom problemos. Aš pabūsiu su Greta, mes visi nueisim į tą kiną. Ačiū tau labai. O kaip darom su mašina? Gal galiu važiuoti su tavo? Tai aišku, praktis, mes su Greta grįšim su taksi, gerai? O tu jau nebegrįši? Aš būtinai pasistengsiu. Grįši. Nu, paskubėk. Iki. Labas. Sveikas. O Germanas namuose? Ne, jis su Leo? O Aidas su Luka namuose? Ne, jos kine. Seniai išėjo? Nežinau, aš jų neganau. Galiu palaukti. Kaip nori. Labas. Atvežė, ko prašiau. Ačiū. Tai kur jūs įruošėt? Į žvejybą, brangioji. Su kandidato pažymėjimu? Matai, ta mūsų žvejyba bus prie Baltarusijos sienos.
O su jais geriau nejuokauti. Tai gero kibimo. Ačiū. Ну что, все погрузили? А красавчик звонил? Уже едет. Ну, тогда не заставляйте его ждать. А точно не подведет? Дадим ему последний шанс. Ну, если подведет, ты знаешь, что делать. Давай. Nesušalai, ne? Robertai? Sveikos gražuolės. Na tai kur bastatės? Buvau su Rūta kine. Tu Rūtą pažįsti? Tokia labai graži. Pažįstu. Matai, ne tu vienas dėl Rūtos iš proto kraustais. Tai kad nesikraustu. Tiesiog sutikau ją, kai iš gyvenimo nelabai pats supratau, ko noriu. O dabar, žinai. Dabar žinau. Žinai ką, bėk nusiplauti rankų ir eisime valgyti. Taigi palaukit. Taigi močiutė kviečia pietų. Gimtadienio proga. Ir vaišės jau turbūt ant stalo laukia. Tai tuomet bėk pasiimti savo dovanos. Tikiuosi, neatsisakysi važiuoti kartu su manimi ir Luka. Šiandien pati laimingiausia diena mano gyvenime. Taip, kodėl? Nes aš dar niekada nebuvau kine su šeima. O tai močiutė tavęs nesivesdavo? Ne, O mama? ne. Paklausyk, Greta, kaip tavo mama sutarė su Rūta? Josgi seseris? Baik, tu jos neseseris. Jos net viena kitos nepažįsta. Palauk, tai kodėl tada Rūta save vadina tavo teta? Nes ji mane myli ir nori, kad aš su ja pasilikčiau. Ir aš norėčiau labai gražiai paprašyti. Be saviveiklos, gerai? Nes tie vyrai juokauti nemėgsta. Žinai, jeigu ką, tai mane čia iš vis turėtų nebūti. Nu, kiti neverk, gerai? Klausyk, mes sutarėm, kad savo rankų netepam. Tikriausiai vakar esi gimęs, ar ne? Tu manai, kad galima prasukti tokį biznį tavęs nepatikrinus, bet tu nusiramink. Nakpelnas pateisins riziką. Aleksai, man atrodo, radau tai, ko ieškojau. Šį kartą paimsim Germaną su įkalčiais. O Rūta, kur tu esi? Kas atsitiko? Dabar jau žinau, kam Germanui reikalingas mero postas. Jie su Leo sugalvojo kažką nešvaraus. Aš juos seku. Ką tu sugalvoji? Jie gali tave pastebėti. Greičiau grįžk. Aleksai, toks šansas pasitaiko tik tai kartą gyvenime. Aš tikrai neketinu trauktis. Tau rinktis, padėsi man ar ne? Kitoje dalyje. О, здорово, здорово, мужики.
Здорово. Я присяду тут на момент. Да, присядь. Сесть мы всегда успеем. Шутка, я понял. Originalią vietą pasirinko rinkiminį kompaniją aptart. Mano kandidatas mėgsta paprastumą. Matau. O šie laikiniai vyrai visą laiką nori pasinaudoti moters silpnumu. Kaip ir jūs. Tu. Grasinai kalėjimu. Ane? Šitiek visko prigaminta. Tai reikėjo sakyti, man būčiau padėjus. Šiandien gaminau aš, o rytoj tu pratinkis. Jaunas dar. Jaunas. Į save pasižiūrėk. Važiuok tik tai gerai ir kelią matyk.